aš gyvenime nebeisiu į šitą areną, prakeik. Kauno centre į Nemuną įkrito automobilis. Nissan buvo paliktas Žalgirio arenos stovėjimo aikštelėje. Tuščias automobilis nuriedėjo link upės, išrovė apsauginį kuolelį ir paniro po vandeniu. Jo buvimo vietą narai pažymėjo plūdurų. Jie patikrino, ar automobilis tikrai tuščias. Spėjama, kad mašina buvo palikta neužtraukus rankinio stabdžio. Kas nors matė? Sakė darbuotojai. Aš nežinau, kas matė. Tu jūs atvažiavot, kur į rungtynės? Aš atvažiavau dirbti. Ai, dirb. Aš dirbu. Dirbat arenoje, taip? Jo. Daugiau nebedirbsiu arenoje, iš karto galiu pasakyti. Ne vieną dieną. Tai gal kokio rankinio neužtraukėt? Arba? Nežinau, reikia pasižiūrėti, kai ištrauks, pamatysit. Arba įlipkit ten, jeigu narai geri esat. Pasižiūrėkit. Automobilio savininkė pasakoja, kad atvažiavusi į aikštelę dar kurį laiką sėdėjo automobilyje, paskambino broliui ir pasveikino su gimtadieniu. Nuėjusi į areną sužinojo, kad mašina nuskendo. Dėl incidento įkaltina ne save, o areną.